Šiandien užsuksime į lygumus. Lygumai dar vienas Šiaurės Lietuvos miestelis, kurį verta aplankyti, ne tik pravažiuojant, bet ir stabtelint ilgėliau. Iš pirmo žvilgsnio ramus, tvarkingas stačiakampio plano miestelis slepia kur kas daugiau nei gali pasirodyti. Čia pro šalį teka Kruoja, netoliese driekiasi Lygumų Klusiškių miškai, o pats miestelis įsikūręs prie senojo kelio Šiauliai Pakruojis. Užsuksime trumpam ir pasižiūrėsime, kasgi ten yra. Lygumų istorija siekia 15 amžiaus pradžią, kai minimas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Lygumų dvaras. Tai primena, kad net ir nedideli miesteliai buvo svarbus mūsų krašto istorijos taškai su savo dvarais, keliais, bendruomenėmis, žinoma, įprastu gyvenimu. Tokiose vietose galima pajusti tikrąją Šiaurės Lietuvos dvasią, lėtą laiką, atvirą kraštovaizdį, senas gyvenvietės struktūras, ir istorijos sluoksnius, kurie atsiveria tiems, kurie moka žiūrėti atidžiau. Taip, šiandien gražus savaitgalis, šeštadienis, ir trumpam užsukome į nedidelį, bet įdomų miestelį, Šiaurės Lietuvos miestelį Lygumus. Lygumai yra tikrai nedidelis miestelis, Pakruojo rajono savivaldybėje, yra maždaug 6 km važiuojant keliu Šiauliai Pakrojis, ir tikrai miestelis yra istorinis, įdomus. Trumpai pasivaikščiosime, apžiūrėsime. Yra bažnyčia, yra paminklas Vytautui Didžiajam, yra sutvarkyta centrinė aikštė. Ir tai, ką pamatysime, pabandysime užfiksuoti ir kažką papasakoti. Tai dar kartą sakom, kad tai yra iš tikrųjų Šiaurės Lietuvos miestelis, tikrai su įdomiu pavadinimu, ganėtinai senas, Lygumai. Lygumų centre dėmesį patraukia Švenčiausiosios Trejybės bažnyčia. Tai vienas ryškiausių miestelio istorinių ir architektūrinių akcentų. Jis stovi kairiajame Kruojos krante, tarsi primindama, kad Lygumų istorija kūrėsi ne tik prie senojo kelio Šiauliai Pakruojis, bet ir aplink parapiją, bendruomenę, tikėjimo vietą. Dabartinė mūrinė, vienabokštė, neogotikinė bažnyčia, pastatyta 1914 metais klebono Jurgio Rupkos iniciatyva, žinoma, parapijiečių lėšomis. Tačiau šios vietos sakralinė istorija daug senesnė. Šaltiniuose minima, kad apie 1436 metus Lygumuose jau buvo koplyčia, o 1524 arba 26 metais prie Kruojos kranto buvo pastatyta medinė Švenčiausios Trejybės bažnyčia. Kaip jau minėjome, Lygumai miestelis Pakruojo rajono savivaldybėje, apie 14 km į vakarus nuo Pakruojo. Miestelis įsikūręs prie senojo kelio Šiauliai Pakrojis, pro miestelį taip pat teka Kruoja, o į šiaurę nuo miestelio driekiasi Lygumų Klusiškių miškai. Miestelio planas akivaizdžiai stačiakampis, būdingas istoriniams Lietuvos miesteliams, kuriuose gyvenvietės struktūra formavosi aplink pagrindinės gatves, aikštę ir bažnyčią. Lygumų istorija siejama su Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpiu. 15 amžiaus pradžioje šaltiniuose minimas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Lygumų dvaras. Būtent dvaras laikomas viena svarbiausių prielaidų miestelio formavimuisi. 16 amžiuje Lygumų dvaras priklausė Viekavičių giminiai. 1584 metais Lygumai jau minimi kaip miestelis. 17 amžiuje Lygumų reikšmė stiprėjo dėl prekybos,
Na, o 1646 metais čia leista rengti turgus ir prekymečius, o 1720 metais vien prekymečius. Tokios teisės rodo, kad Lygumai buvo ne vien dvaro ar parapijos vietovė, bet ir vietinis ekonominis centras. Miestelio centre, Aikštės gatvėje, stovi paminklas Lietuvos kunigaikščiui Vytautui Didžiajam. Tai vienas svarbiausių miestelio viešosios erdvės akcentų, susijęs su tarpukario Lietuvos atminties kultūra. Paminklas pastatytas 1930 metais, minint Vytauto Didžiojo mirties 500-asias metines. Tais metais Vytauto Didžiojo atminimas buvo plačiai įamžinamas visoje Lietuvoje. Miesteliuose ir miestuose statyti paminklai, rengti minėjimai, stiprintas istorinis pasakojimas apie Lietuvos valstybingumą. Miestelio centrinė aikštė yra pagrindinė miestelio viešoji erdvė. Ji susijusi su istorinė miestelio funkcija, nes čia telkėsi prekyba, susisiekimas, bendruomenės gyvenimas ir žinoma svarbiausi reprezentaciniai objektai. Miestelio istorijoje minima, kad jau 17-18 amžiais miesteliai buvo suteiktos teisės rengti turgus ir prekymečius. Todėl aikštė galėjo atlikti ir ekonominio centro vaidmenį. Lygumų centro architektūrai būdingas nedidelio Šiaurės Lietuvos miestelio mastelis, tai yra žemi pastatai, aiškios gatvių linijos, centrinė aikštė, ir dominuojantis bažnyčios bokštas. Miestelio aikštė supa raudonų plytų pastatai, aikštės užstatymas, gatvių tinklas ir žinoma bažnyčios dominavimas sudaro būdingą Šiaurės Lietuvos miestelio vaizdą, kuriame išlikę skirtingų laikotarpių ženklai. Tai yra nuo istorinio plano iki 20-ojo amžiaus pradžios mūrinės architektūros ir tarpukario atminties paminklų. XIX amžiaus pabaigoje Lygumai buvo svarbus vietos administracinis centras. Nuo XIX amžiaus pabaigos iki 1950 metų Lygumai buvo valsčiaus centras. Rusijos imperijos valdymo laikotarpiu valsčiaus administracija veikė Sereikiuose, tačiau Lygumai išliko reikšminga apylinkės gyvenvietė. Beje, miestelio istorijoje minimi net du didesni gaisrai 1876 ir 1933 metais. Žinoma, tokie įvykiai turėjo įtakos miestelio užstatymui, pastatų kaitai ir bendram urbanistiniam vaizdui. 20-ame amžiuje Lygumai išliko vietinių švietimo, parapijos ir administracinių centrų, o šiandien miestelis yra Lygumų seniūnijos ir seniūnaitijos centras. Miestelyje veikia žemės ūkio bendrovė. Lygumai yra Šiaurės Lietuvos žemdirbiško kraštovaizdžio dalis. Aplink miestelį plyti dirbami laukai, o žemės ūkis, žinoma, ilgą laiką buvo vienas pagrindinių šios vietovės ekonominių pagrindų. Todėl žemės ūkio bendrovė čia nėra atsitiktinis verslo objektas. Lygumų žemės ūkio bendrovė registruota 1992 metais. Ir užsiima mišriuoju žemės ūkiu. Bendrovės veikla apima augalininkystę ir gyvulininkystę, auginamos grūdinės kultūros, kukurūzai, rapsai, žinoma, laikomi galvijai.
Lygumų švietimo istorija siekia XIX amžiaus pradžią. Pirmoji parapinė mokykla veikė nuo 1805, o 1821 metais mokyklą, pavyzdžiui, lankė 12 vaikų, vėliau jau 30 vaikų. Mokyta skaitimo, rašymo ir katekizmo, visą tai rodo, kad ankstyvasis švietimas lygumuose buvo elementarus, orientuotas į pagrindinį raštingumą ir religinį ugdymą. 20 amžiaus pradžioje miestelyje švietimas buvo tęsiamas jau kito tipo įstaigoje. Nuo 1905 metų čia veikė valdinė pradžios mokykla, joje mokėsi lietuvių ir žydų vaikai. Nuo 1939 metų veikė nepilna progimnazija, vėliau mokykla, žinoma, keitė statusą. Po Antrojo pasaulinio karo ji tapo progimnazija, vėliau 7-metė mokykla, o nuo 1952 metų Lygumų vidurinė mokykla. 1966 metais pastatytas naujas mokyklos pastatas, o šiandien Lygumuose veikia Pakruojo rajono Lygumų pagrindinė mokykla ir dabartinė mokykla tęsia daugiau kaip 200 mečių švietimo tradiciją ir išlieka viena svarbiausių miestelio institucijų. Miestelyje taip pat veikia Lygumų bendruomenės centras, vietos gyventojų organizacija, telkianti miestelio bendruomenę ir prisidedanti prie vietos socialinio bei kultūrinio gyvenimo. Centras, žinoma, yra nevyriausybinė, vietos gyventojus vienijanti organizacija. Ir tokios bendruomenės paprastai rūpinasi vietos žmonių įtraukimu, renginių organizavimu, socialinėmis iniciatyvomis, aplinkos tvarkymu, projektinė veikla ir miestelio interesų atstovavimu savivaldos institucijose. Bendruomenės centras svarbus kaip viena iš vietos savivaldos ir gyventojų saviorganizacijos formų. Mažose miesteliuose tokios organizacijos dažnai tampa tarpininkų tarp gyventojų, seniūnijos, savivaldybės, mokyklos, bibliotekos, parapijos ir, žinoma, kitų įstaigų. Taigi Lygumai mažas, bet savitas Šiaurės Lietuvos miestelis, turintis ką papasakoti. Dar kartą galime patvirtinti, kad kartais verta sustoti ir mažame miestelyje, kad pamatytum, sužinotum ir atrastum daugiau. Iki kitų pažintinių kelionių Lietuvoje ir ne tik.